Žalgiris aikštelė žaidžia švarų krepšinį, o ar tu internete Eurolygą žiūri legaliai? Palaikyk mus per viaplay.lt. Labas vakaras, Kauno Žalgiris kyla į kovą antrajame Eurolygos ture ir žalgiriečių laukia pirmoji išvyka į Rusiją ir čia rungtynės. Sezonoje taškų taiklumas buvo gana solidus, maždaug 40% Eurolygoje. Čia viskai iš Deiviso su Jankūnu, su kitais. Dabar Pangoso perdimas arčiau krepšio, ten Paulius Jankūnas ir du taškai pašokdino gražiai James Andersoną. Viena varžovų klaida, Milaknis bėga į priekį su Ulanovu, Ulanovas Jankūnui, Paulius Jankūnas kaip visada žaidžia gudriai. Priverčia prasižengti Antonį Gilą, du baudų metimai. Puiki pradžia, idealis. Paulius Jankūnas veržiasi po krepšiu ir... Dešinė ranka, pelno ir... Žalgiris neišnaudoja to situaciją. O čia gražus Deiviso perdavimas Pauliui Jankūnui, paslėptas perdavimas. Ir vėl tik pražanga gelbėjosi Čialdas Vytona. Nepraleidžia Robinsonas Pangos arčiau krepšio, Paulius Jankūnas. Per Markovičių. Žaidėjęs praėjusį sezoną jau... Rungtyniavo Chimki komandoje, pražanga vėl prieš Paulių Jankūną ir... Zubkovas įsibėgėjo ir perima kamuolį Jankūnas. Snaiperis visi atsitraukdavo nuo jo. Pangosas vėl su Jankūnu. Dabar pavyksta išprovokuoti Zaicevo pražą. Dar du Jankūno baudų metimai. Štai pikenrolas, trečias su ketvirtu numeriu bandė atlikti pikenrolą. Tupanas su Jankūnu, dažnai to tikrai nepamatysi. Atkovoti kamuoliai. Malcolmas Thomasas, Robinsonas 11 ir 6 kamuoliai taip pat, o čia Brendonas Deivisas. Gerai išnaudotas vadinamasis mismečio, žalgiriečiai nuolat siekia, kad... Jav pasiūlymai. Tomas Robinsonas galbūt ir neturėjo patrauklių NBA komandų pasiūlymų vasarą. Taip žaisdamas tapo rezultatyviausių Europos čempionatų žaidėjų. Jankūnas. Labai tikslus Kavaliausko perdavimas. Zaicevas prie Jankūno. Perdavimo nėra. Stogą gauna Pangosas. Bet kaip šoka Tomas Robinsonas toli. Įvertina dėl puikių gynybinių sugebėjimų. Na, mesti kam tikrai yra. Kimki komandų ir Jenkins užduotis savai nesuprantama. Vėl bando sužaisti su Jankūnu. Pavyksta. Puikiai. Paulius Blankiai pradėjo šį sezoną, pasigirdo ir skeptikų balsų, galbūt Jankūnas sensta, Jankūnas nebetas ir galbūt nutildė visus pesimistus Paulius Jankūnas. Dar vienas bandymas. Ir Eronas Vaitis. Eronas Vaitis. Paulius Jankūnas vėl solidus. Žalgirio kapitono sąskaitoje 24 taškai, 8 atkovoti kamuoliai. 36 naudingumo balas. 14 baudų metimų iš 14 pataikė.